Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien aš jums duosiu šiek tiek tokį sveikatos update'ą, nes sulaukiu daug žinučių, ypač Instagrame ir panašiai, ir tikrai yra žmonių, kuriems įdomu, kaip man sekasi su mano sveikata ir kas vyksta, ir ypač kadangi pastaruoju metu, kas mane sekate Instagrame, turbūt matėte, kad aš dažnai guliu Kauno klinikose ligoniniai su lašelinėm ir panašiai, ir daug kam kyla klausimų, kas čia yra, tai tiesiog galvoju, pasidalinsiu, kas vyksta, kaip yra, nes iš tikrųjų tai pasirinkau pastaruoju metu nebekalbėti tiek daug apie savo sveikatos problemas ir šiaip kas dedasi su sveikata, nes buvau šoke tiesiog, kad yra žmonių internete ir tokių, kurie, kaip sakant, tyčiasi ir kimba net prie stipriai sergančių žmonių, tai dėl savo pačios psichologinės ramybės nusprendžiau kuo mažiau dalintis internete apie tai ir taip toliau, bet kadangi jau buvau dalinusi internete, todėl tiem žmonėm, kuriem iš tikrųjų rūpi, jiems toliau rūpi ir jie nori sužinoti, kaip sekasi, kaip kas, ir tai galvoju dėl jūsų, tie, kas mane stebit YouTube'e, Instagrame, dėl jūsų karts nuo karto, gal kas kelis mėnesius padarysiu tokį update video, kur papasakosiu, kaip yra, kas vyksta, kas laukia manęs ir taip toliau. Tai gal pradėsiu nuo to, kad pastaruoju metu yra labai prasta situacija su skausmu ir su to būtent lėtiniu skausmu, kuris yra kiekvieną dieną pas mane. Ir anksčiau galėčiau pasakyti taip, kad aš anksčiau maniau, kad man labai blogai, bet anksčiau su tuo lėtiniu dieniniu skausmu aš sugebėdavau daug daugiau dalykų pasidaryti ir su laiku iš tikrųjų pradėjo blogėti viskas pradžioj metų šių, bet tas lėtinis skausmas kasdienis, jisai man pradėjo didėti ir didėti skausmo skaliai, ta prasme blogėti tas lėtinis skausmas. Ir tiesiog pati kreipiausi į sveikatos ministrę, rašiau laišką ir mėginau papasakoti apie tai, kad su savo genetinė liga, kadangi jinai yra reta, Lietuvoje gal serga vos keli žmonės, tai kai būna tokios retos ligos, jom nebūna parašti jokie planai, kaip jų gydyti. Ta prasme, įsivaizduokit kažkokią labai žinomą ligą, tai kai yra žinoma liga, specialistai turi planą, kaip gydyti tą ligą, nes jinai dažna ir ją reikia išgydyti, ar ją reikia palaikyti, ar kažką tokio. Tai yra tam tikri planai padaryti. O kai yra reta liga, jinai neturi jokio plano, kaip ką daryti su tuo žmogum. Tai aš tiesiog ir rašiau laišką apie tai, kad aš negaunu jokio gydymo, palaikymo, ta prasme, gydymo ligai nėra, bet kitose šalyse su ta liga yra palaikomosios procedūros, tam tikri specialistai, kurie padeda su skausmu, kurie padeda su reabilitacija ir taip toliau. Ir aš parašiau tą laišką galvodama, kad aš negausiu visiškai jokio atsakymo, nes čia tiesiog mėginimas gauti kažkokios pagalbos, bet aš gavau atsakymą. Su manim susisiekė ir telefonu, ir paštu, ir man pasiūlė atvykti į Kauną, į retų ir nediagnozuotų ligų centrą. Ten yra skausmo klinika. Ir susitikau su nuostabia daktarė, kuri pasakė, kad darys viską, mėgins viską, kad man sumažinti tą lėtinį dieninį skausmą, nes palei tai, kaip aš dabar gyvenu, yra neįmanoma gyventi. Ta prasme, tokiam skausme yra sunku bele ką pasidaryti. Ir mūsų dabar tikslas kartu su ta daktarė yra atrasti vaistus, kurie man tą lėtinį kasdienį skausmą malšintų, nes yra kitas dalykas, kai ten išnyra petys ir tada intensyvus skausmas į petį. Bet kai yra lėtinis skausmas, kai tau kiekvieną dieną skauda visus sąnarius ir tau sunku judėti, net sunku kažką daryti, čia yra labai blogai, nes tuomet visiškai žmogaus gyvenimo kokybė blogėja. Tai kadangi pas mane dabar yra bloga situacija,
man kas 10 dienų reikia važiuoti į Kauno klinikas ir ten man leidžia labai stiprius vaistus. Su tam tikrom mašinom ten yra tokios mašinos, kur specialiai leidžia tos vaistus. Ir ten lankosi ir kiti žmonės, kurie stipriai serga. Ir ten būtent yra skausmo kontroliai dalykas. Ir aš jau važiavau 3 kartus, dabar laukia pirmadienį, jūs žiūrite šitą video pirmadienį, tai šiandien laukia 4. sykis. Ir kol kas dar nėra jokio skirtumo man, nepasikeitė skausmas, nepagerėjo niekas, bet dar laukia daug vizitų ir dar laukia vaistų pakeitimas į kitokius, stipresnius. Ir jeigu šitas nepadės kursas, todėl vėl keis ir vėl didins dozes. Tai, žodžiu, dabar turiu tą tokį kaip noriu tikėti, kad tai padės. Tai čia dėl to yra, dėl ko aš taip dažnai Kauno klinikose lankausi, dėl to, kad ten man tiesiog aš turiu vykti kas 10 dienų, ten atlikti procedūras, kas yra sunku, iš Šiaulių į Kauną kiekvienas iki važinėti, ant kuro daug išleidė ir visa kita. Ir tikrai sunku, gaila, kad nėra Šiauliuose kažkur tokio dalyko ir tik tais ten atlieka būtent, nes net Vilniuje nėra to dalyko, nes iš pradžių buvo mano važiavimas į Vilnių skausmo kliniką. Ir ten jie neturėjo tokių vaistų, neturėjo šitokios sistemos, kaip padėti. Ir tik Kaune atlieka tuos dalykus. Tai, žodžiu, nėra kito pasirinkimo. Turiu važiuoti būtinai į Kauną. Tai jo, dabar dažnai lankausi ligoninėje. Ten atsiguli ir tiesiog guli, kol tau leidžia vaistus. Ir vėliau šiek tiek gali galva svaigsti, gali galva skaudėti, nes kai stiprus vaistai tiesiog duoda į galvą. Tai jo, dabar su manim vyksta taip ir tuomet kiti dalykai, tai toliau vaikštu pas daktarus. Neseniai buvo daryti 2 magnetiniai, vienas stuburo, kitas kairė peties ir stuburė yra išvarža, yra tam tikrų problemyčių, tai tas paaiškina skausmus ne tik stuburo srityje, bet ir į kojas, kai eina skausmas, nes nuo stuburo viskas ir eina. Tuomet liūdniausia, kas yra, tai mano kairys petys, kuris jau operuotas 2 kartus, pirmas iki 17 metais, tuomet 23 metais antras iki operuotas. Ir dabar padarė magnetinį ir vėl yra problemų, ir vėl yra plyšimų. Ir net nenoriu pagalvoti, kad galimai reikės 3 kartą operuoti tą petį. Man tiesiog, žinot, su pečiais yra iš vis sunku susivokti dėl to, kad čia yra pirma vieta, kur man stipriai davė tas skausmas ir kur aš mokyklos laikais jau 12 klasiai nebemiegodavau dėl to skausmo. Ir kad man su tais pečiais toliau darosi problemos po operacijų, po visko, aš tiesiog susinervinus esu dėl to, kad nesibaigia problemos su pečiais ir atrodo, jau ir taip ten kaulai iškorėja, ten labai sunki situacija, ten nebėra prie ko ką pritraukti, prie ko ką prisiūti, ten labai sunku yra ir kad vis nesibaigia su tuo, aš tiesiog neturiu žodžių, kad, kaip sakant, turiu tokį silpniausią savo vietą organizme, tai savo pečius, kur problemos ten nesibaigia. Kad ir kaip norėčiau, kad pasibaigtų, bet nesibaigia. Tai jo, tokios liūdnos su sveikata žinios, bet to pačiu, nežinau, aš mėginu žiūrėti, tikiuosi į tą ateitį, kad gal tikrai tie vizitai į Kauną, tikrai kažkurio metu atrasim vaistus, kurie veikia ir man bent jau pagerins tą kasdieninę gyvenimo kokybę, nes tikrai, atvirai pasakysiu, tiesiog nusibodo gyventi taip, kaip aš turiu gyventi, kai kiekvieną dieną atsikeli ir tu turi jėgų tik tais pagrindiniams dalykams ir viskas. Ir tu nebegali pasidaryti tiek, kiek norėtum, dėl to, kad tavo kūnas tau nebeleidžia to pasidaryti, nes tu nebeturi jėgų dėl to, kad tau per daug skauda. Ir tas žiauriai užknisa, nes pradedi jaustis kaip
pensininkas jauno žmogaus kūne. Ir taip, pensininkai, nežinau, mano močiutė daugiau už mane pasidaro negu aš ir tas žiauriai yra liūdna, nes aš nemoku paaiškinti to jausmo, kai tu jaunas, minčių daug, norų daug, bet kūnas tau neleidžia padaryti daug. Tai tiesiog labai labai sunku. Tai aišku, labiau ir su savo psichologinė sveikata tvarkausi, nes kai yra didelis skausmas, depresija yra neišvengiama. Tiesiog neišvengiama. Net kartu su mano genetinė liga yra kaip diagnozė, kartu kas eina, tai depresija eina visą laiką kartu su šita liga, dėl to, kad skausmas priverčia tave būti depresijai. Tai šiek tiek irgi su to, kaip sakant, psichologinė sveikata irgi daugiau ir vaistų ir viso kito reikia, dėl to, kad labai sunku ištverti, tai labai sunku atstovėti už save, už savo kūną, už viską ir tiesiog ne kažką. Tai galit suprasti, kodėl aš mažiau dalinuosi šičia ir visur kitur apie tą sveikatą, dėl to, kad tai labai tiesiog liūdna tema, kuri, nežinau, neturiu nieko gero pasakyti, tai dėl to gal ir sunku taip, kad nieko negaliu linksmesnio pasakyti, nes kur tik sukuosi, ten problemos, kur tik lankausi, ten problemos. Ir jo, gal šiek tiek geresnė žinia, kad su skrandžiu geriau tikrai po tų vaistų ir po maisto pakeitimo tam tikrų valgymo įpročių, valgio produktų pakeitimo tikrai geriau, nebėra, kad mane pykintų visat ir visa kita, tai tam tikri pliusai yra, tai tikrai su tuo gastritu pakol kas gerai. Greitų metų lankysiuos vėl pas daktarę, žiūrėsiu, ar reikia tęsti, nes dabar tarpas yra tarp vaistų vartojimo ir reikia įsiaiškinti, ar man toliau reikia gerti tuos tam tikrus vaistus, ar nereikia dabar, ar viskas gerai, tai toks dalykėlis. Tai nors vienoje vietoje pagerėjimas, kaip sakant, bet kas su tuo yra dar keista, kad anksčiau tai pykindavo dėl to, kad tiesiog problema skrandį ir visa kita, dabar pykina dėl to skausmo didelio. Tai aš net nepasakyčiau tai pykinimu, tiesiog neturi apetito. Kai tau skausmas didelis, tu neturi apetito. Tai su maistu vis tiek šiek tiek problemytė, kad turiu tada jau verstis valgyti, bet kai nėra to tokio pykinimo iš vidaus nuo tų gastrito problemų, tai šiek tiek lengviau su to maistu, tik tiek atsakau, kai su skausmu, tai tiesiog nėra apetito. Tai šiek tiek toks dalykas, bet apskritai, žodžiu, dabar negaliu per daug skųstis tom problemom, dėl to, kad tikrai pagerėjo po tų žarnų rėgimo ir viso kito, tikrai pagaliau atsakymą turiu ir galiu tvarkytis. Bet kitose vietose dėja, bet mano kūnas nieko gero negali man pasakyti. Tai jo, šiek tiek tokį sveikatos update'ą jau užduosiu, jisai nelinksmas, bet tie, kas, kaip sakant, norėjote sužinoti, kas vyksta su manim, kodėl aš taip dažnai guliu Kaune ten ligoninėj ir panašiai, tai turėsit dabar atsakymą, maždaug suprasit, kas vyksta ir žinosit, kas ir kaip. Tai norėjau tiesiog pasidalinti su tai žmonėm, kuriem tikrai rūpi, nes gaunu tų žinučių ir man labai gera, kad kažkam, kas manęs net nepažįsta, kaip sakant, artimai, tiesiog mane žino per video ir vis tiek jiems rūpi, tai visiems jums labai labai dėkoju, ačiū, kad pasiklausėte ir tikiuosi, kad šitas trumpas toks sveikatos update jums leis šiek tiek labiau suprasti, kokia dabar mano ta situacija. Tai šiandien būtų tiek. Tikrai ačiū, kad mane žiūrite ir palaikote. Ekstra ačiū Šypsnėlės kanalo nariams, kad visą laiką taip mane palaikote. Taip pat pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūsų laukiu. O dabar ate.